Gerą dieną Delfi televizijos žiūrovai, sveiki gyvi mėly bičiuliai. Ir gynyboje jo užduotis Ryaną Harrow. Na, jeigu nesustabdyt, tai pristabdyt. O čia Nikita Balašovas. Ausėje susiveda, spėja išmest kamuolį. Ir dar kartą pataiko Artūras Ausėje. Iškovojo senojo žemyno pirmenybę auksą. O čia Vytauto Šarakausko saldainis jo privalo. Jei nenori turėti bėdų, čia puikus žaidimas, čia Priuitas persistengia. O Šaulys dar ir kamuolį praranda, žaibiškas greitis iš po krepšio, pirmuoju bandymu nesėkmingai. Priuitas, veikiame 3 sekundės. Laurynas Birutis pataiko, metimas į... O prieš tai Ryanas Harrow šiek tiek publikai pademonstravo kamuolio valdymo subtilybės. 3-2 greitame polime pasvaliečiai baudžia Šiaulių krepšininkus Ryanas Harrow. Ne tokie turėjo būti atakos tasa. Harrow vienas. Ir į dieną. Ryanas Harrow kamuolį. Žiūrim, Balašovas žemyn. Kazakausko rankose kamuolys. Ir jo reidas iki galo, kamuolys krepšyje. Netikėtumo faktorių. Ryanas Harrow su juo Žemaitis. Dobrauskas, iš toli meta taikliai, Stepas, Sabeckio. Iš eigos drąsiai Rytis Pipiras, buvo proga. Ryan Harrow, 2-1. Ausėjas lieka be kamuolio, Ryan Harrow, kamuolys perimtas Vėl improvizuoja, kamuolį varydamas Ryanas Harrow. Sabeckis, Urbutis po lento laisvas, gerą atkarpą žaidžia šiauliečiai, du Balašovas, Žemaitis, iš toli, pataiko, Žemaitis, 80, greit prasižengt, Harrow, pabėga nuo Sabeckio ir dar spėja, nespėja pelnyti taškų, kaip bebūtų, 81-79.